Ką ir man suteikta teisė pradėti ir baigti, tai šitą teisę ir naudojuosi. Esu Vykintas Vaitkevičius, esu archeologas, iš dalies istorikas, iš dalies etninės, prigimtinės mūsų kultūros tyrinėtojas. Tai šventvietės yra tas dalykas, tas reiškinys ir tas turtas, kuriame susitinka įvairūs mokslai, įvairūs jausmai, žinios, patirtys ir kur jų visų tų patirčių reikia, nors truputėlė, nors dalelės išmanyti kalbą, pavadinimus, žmonių vardus, pavardės, jų atsiradimo kelius, suprasti, kas yra lietuviška, kas yra latviška, kas yra galbūt prūsiška, kas yra kitų senųjų tautų ir kas yra mūsų visų bendras pamatas, ant kurio jau ir mūsų, ir kitos tautos atsirado ir savo savitumą pabrėždamas jį įtvirtino ir iki šiol tuo pasižymė. Tai kalbėti apie šventvietės yra ir sunku, ir lengva. Sunku todėl, kad apie tai galima be galo daug ir be galo plačiai kalbėti. Lengva todėl, kad tą daryti labai malonu. Tai iš to yra vienas pasitenkinimas ir džiaugsmas. Šventvietės atradau jau daug metų praėjo. 90-aisiais pirmas Alkakalnis, šventa vieta Alytaus rajone, būdamas moksleivis, įsitraukęs į kraštotyrininkų ekspediciją. Na ir nieko ypatingo neatsitiko, bet jau buvo tas pasididžiavimas, malonumas, džiaugsmas ir aišku, mokytojų vadovų palaikymas, postumis. Eik, daryk, užrašyk, nufotografuok, patikrink, surašyk taip, kaip moki, kaip gali, patikrinsim, padėsim. Tai visas tas taip ir įtraukė ir neliko jokių abejonių, kad tą reikia daryti. Šiandien nuo pat ryto su mielu Egidijum važinėjom po Akmenės rajoną lyg ir naujom akim. Esu čia buvęs, tai nėra kažkokia mano gyvenime, mano žemėlapyje balta dėmė, bet taip kaip yra. Jeigu čia negyveni, tu atvažiuoji vieną, kitą, trečią kartą, bet tu negali tos vietos, to krašto pažinti taip, kaip tą geba ir gali padaryti vietiniai žmonės. Tai yra visiškai akivaizdu. Mano diena nesibaigia darbo laiku, bet jinai baigiasi tada, kai saulė nusileidžia, arba jau ten mėnulis patekėja, tu vis tiek turi arba išvažiuot namo, arba pernakvojas, dar gauni tą antrą dieną, bet tu vis tiek jau antros dienos pabaigoje turi išvažiuot ir nežinia, kada vėl, kokiom aplinkybė vėl čia atsidurs. Tai, ką šiandien kuo dalinosi mielas Egidijus, ką rodė ir ką galėjau pamatyti savo akim, tai yra didelis stebuklas. Akmenė iš tokios pakankamai tuščios vietos šventvečių žemėlapyje šiandien jau tampa, gerai, vidutiniokia, bet tai irgi yra daug. Rajonas, kuris prieš kelis metus iš esmės galėjo pasigirti, sakykime, 15-10 šventvečių, jau šiandien galim skaičiuot vietas, kurias ir dėrėtų verti į grandinėlę, rodyti ją žmonėm, kviesti, nekalbant apie lietuvius, kviesti ir latvius pasižiūrėti, su jais pasidalinti tuo, ką turim. Na ir ką aš pats darau šiuo metu, mąstydamas apie tokį didelį sumanimą, tokį baltų kelią, kuris norėtų kada nors ateiti po 10-20 metų tapti vienu iš Europos kultūros kelių. Tai aš brėžiu pirmuosius takus, pirmuosius kelius, kurie čia galėtų irgi įtraukti žmonės, vietas, galėtų sukelti tam tikrą poreikį, paslaugų ir šiandieniniai įspūdžiai tik susitikti.
sustiprina mano tokius spėjimus, kad čia per Akmenės kraštą irgi verta važiuoti ir verta važiuoti vien tik tai dėl fosilijų, kurios buvo tada, kai dar žmonių nebuvo, bet verta važiuoti ir dėl to, ką mums žmonės tokiam gražiam, darniam santykėje su gamta paliko kaip tokį be galo gilią dvasinę vertybę, paveldą, kuris nebejotinai gali ir mus šiandien taip pat maitina. Tai kalbėsimės apie šventvietes, apie senovės ir, sakyčiau, šiuolaikinių baltų patirtis, apie tas nepaprastas gamtos vietas, kurios drąsiai gali būti lyginamos su bažnyčiomis, bet taip, tai yra nepaprastos gamtos vietos, kurios turi dažniausiai tą kažką, ko mes negalim nusakyti, bet dėl ko mes kiekvieną kartą galim sukarti šimtus kilometrų vien tam, kad vėl atsidurti po to ąžuolu, vėl atsigerti iš to šaltinio, vėl atsivežti tą nepaprastą jausmą, kuris mus namuose dar daugelį dienų stiprins, maitins. Ir tai nebus jokia romantika, jeigu jai yra kas nors prikišama, tai nebus sentimentai, jeigu tai yra žmogaus trūkumas ar silpnybė, tai bus toks nuostabus ryšys, kuomet vieta, šventa vieta stiprina mus. Ir tai bus ryšys, kuomet žmonės tai vietą irgi duoda. Vietoms reikia žmonių, be žmonių jos netenka gyvybės, jos netenka didžiosios, svarbiosios dalies jėgos. Tai yra pirmiausia, tai yra gamtos vietos. Šiandien glaustai papasakosiu bendrais bruožais, kaip jos atrodo, daugiau remdamasis bendru Lietuvos paveikslu, bet taip gali būti tikri, kad Akmenė irgi pasižymė įvairovę, vienu kitu galbūt tokiu ypatumu, galbūt irgi išeista kalba, bet iš esmės tai yra gamtos vietos, į kurias žmonės žvelgia kitaip, jausdami dažniausiai savo širdim, pirmiausia širdim jausdami tenai tos ypatingus religinius jausmus, iš esmės religinius. Tas šventumas jisai kyla kaip religinis patyrimas, kaip malda, trūkumas, siekis įgyti tai, ko stokojame, mitinė pasakos situacija, jaučiam trūkumą, karalaitis neturi žmonos, keliauja jos ieškoti, keliauja ieškoti savo laimę, ir visa pasaka yra tam tikri išbandymai. Tai patenka į tą patį mitinį lauką. Gerai, tai šventės, nuo ko pradėti? Na, pats paprasčiausias dalykas, pats akivaizdžiausias dalykas yra vardai. Mūsų žemė turi begalę vardų. Na, šiandien jie, sakykim, susitraukia, gyvendami miestuose, mes jos daugiau suprantam kaip gatvių, aikščių, parkų ar kitų vietų pavadinimus, bet neturim pamiršti, kad iš esmės dauguma arba visos svarbios žmonių vietos turi vardus. Tos vietos, kurios neturi vardų, jos yra tuščios. Iš esmės jos net nėra vietos, jos yra ertmės arba tokia senovinis lietuviškas žodis, jau iš esmės išnykęs, daugiau rašytojam žinomas erčia. Tai vat erčia yra tam tikra tuštuma tarp vietų. Nes važiuojam arba einam iš senosios Akmenės į naująją, ir ten, kur yra vietovardžiai, tai ten yra vietos. Ten, kur yra tuščia, kur pravažiuojam pušyną, kuris tiesiog pasodintas pušyną, ne, tai nieko, jis mums nieko nereiškia, ta praėjo 10 sekundžių ar minutę, ar 5 minutės ir čia nieko. Bet privažiuojam ten Alkiškius, mes žinom Alkos kalnelį ir staiga ten yra vieta ir mes suprantam, kad taip, ta vieta turi pavadinimą ir daugelis kitų vietų. Tai vietų vardus suskubo rinkti jau mūsų seneliai, taip sakykim, ta karta, 35 metų švietimo ministerijos nurodymas, kiekvienas kaimas, kiekviena gyvenamoji vietovė, nesvarbu ar viensėtis, ar miestas, turi turėti tokią anketą. Tos anketos yra tikras turtas, tikras lobis. Tai yra užrašyta
sunku suskaičiuoti tiksliai, iki pusės milijono mažųjų, smulkiųjų, na, žinoma, ir didesniųjų vietų vardų. Tai jie padeda atsispirti. Žinoma, neatrasim vietų be žmonių, vietinių gyventojų. Ir nors kaimai tuštėja, nieko mes negalim padaryti, bet dažnai atsitinka taip, kad tam ištuštėjusiam, apleistam, išmirusiam kaime vis dar yra vienas vienintelis žmogus, kuris gali visiškai tiksliai eiti, vesti ir ko neužsimerkęs, ko ne kelių metrų tikslumų parodyti, kur viena ar kita vieta buvo, jeigu jinai yra melioracijos sunaikinta, jau nekalbant apie vietas miškuose, kurios yra dažniausiai gerai išlygti. Žinoma, yra didelė tikimybė, kad išeiviai iš to kaimo gyvenantis miestuose, miesteliuose, mes juos atrandam telefonais, atrandam per veidaknygį, atrandam per kraštiečių sambūrius ir susirinkimus, tai paieškos šiandien yra, nu, čia net nėra ko lyginti su tom galimybėm, kurios turėjo iki maždaug 99 metų. Pirmasis šventvietės telefonu aš suradau 99 metais. Nu, tai taip, minutės brangiai kainavo, bet nu, tai buvo įspūdinga. Tu galėjai nevažiuodamas, bet iš esmės pasidėjo žemėlapį prieš akis tikslintis, teirautis. Tai šiandien tai yra kasdienybė. Skambini žmogui, ne, prisistatai, kalbėsi, pasidėjo žemėlapį, tu su juo seki tą žemėlapį. Eidavo šitai, tada kairėje yra va, tas kalnelis, taip yra tas kalnelis, tada yra tas pušinėlis, tada dar viena sodyba ir tada ateinam į tą dieną. Taip, ateinam. Nuostabu, ačiū už pokalbį. Važiuojam į vietą žiūrėti, kas tai yra. Tai va, šventvečių paieškos, nors jos, nu, tai nėra paprastas dalykas, bet kai mes, sakykim, žinom, ko ieškom, tai tada jau tai nėra svarbu, kiek kartų siekti, sugrįžti, iki apsižvalgyti, dar sykį grįžti. Darbas su žemėlapiais tai keičia visiškai mūsų paieškas galimybės, na ir nekalbant apie tolesnius žingsnius, jeigu jie yra reikalingi, jeigu mes suvokiam, metalo ištiklis gali kažką duoti ar didesni tyrimai. Tai, na, tokia yra virtuvė. Na ir, žinoma, yra tolesni žingsniai, išvados, spėjimai. Kaip tai atrodo, kaip šiandieninė Lietuva ir jo žemėlapis. Na, tai vienas plotas Žemaitija, kitas plotas Aukštaitija, na, mano pastangom, bet žinoma, ne vieno, su talkininkais aprašyta, kiek tai jėgos leido. Na ir dabar jau prasidėjęs Žiemgalos, Šiaurės Lietuvos tyrimas. Šiais metais jau pasirodys Pakruojo rajono sąvadas, kitais metais Pasvalio pradėsiu tyrimą. Na, einu į rytus, sakykim, noriu sujungti tas dvi tokias, na, pusės Lietuvos dalis, kur dar trūksta žinių. Tai ką daro mielas Egidijus, iš esmės jisai pildo tai, kas, nu, jau tokia pirminė, tokia medžiaga buvo rinkta, bet praėjus 20 metų, žinoma, prie to reikėtų sugrįžti ir tą šiandieninės galimybės tikrai leidžia ir netgi verčia daryti. Pirmiausia, turiu omeny koordinates. Tai galimybė nustatyti koordinates, neskaičiuoti žingsnės, netampyti šimtametrinių rulečių, skaičiuojant atstumus, nu, tai yra didžiausias palengvinimas, koks gali būti. Kada nekada, jeigu miške sunku tas koordinates nustatyti, nu, tai yra smulkmena palyginus su tuo, kaip mes anksčiau dirbdavom aprašydami vietas. Kur tokia lyg ir, na, pirma tezė, prielaida ar teiginys, kurį labai svarbu įsidėmėti ir kuris man yra aiškus atskaitos taškas, tai šventumas neišnyksta be pėdsakų. Na ir čia turbūt pagalvoję, neilgai mes rastume daugybę pavyzdžių. Vienom šventovėms sunykus randasi kitos, trečios, ketvirtos, kad šventovės gali atgyti po daugelio šimtų metų, visiškai nepaprastų būdų, tai gali būti tiesiog ypatingas ryšys, gali žmogus susapnuoti ir tiksliai ateiti į vietą, kurioje niekada nėra buvęs, bet jie yra aplankę sapne ir sužinojęs, nuvestas nepaprastų pagalbininkų. Tai dažniausiai yra mirusieji, giminės protėviai, arba yra dievybės. Yra būtybės, kurios tą sunkia minutę, dažniausiai tai yra
nu, tokio kritinės akimirkos. Liga, sunki liga, gyvybė, mirtis. Ir va, tie pagalbininkai gali ateiti į pagalbą, gali pasakyti, kad yra vietos, kurios tau padės, ir tu turi eiti ten, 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 važiuoti ten, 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 daryti tą ir tą ir tą. Tai, tai nėra tokia retenybė, kaip gali atrodyti, tai nėra išrinktųjų teisė ir galimybė, kaip gali atrodyti, tai gali ištikti kiekvieną iš mūsų, jeigu tikrai mes su to susidurėm, jeigu tikrai yra tokia ypatinga akimirka. Tai net kai atrodo, kai šventvietė yra sugriauta, galim manyti, kad 600, 500, 700 metų praėję, kurie skiria mus nuo to senų šventvečių laikotarpio, viso ilgo, tūkstantmetinio, per jo šventvietės greunamos, keičiamos, nyko medžiai, akmenys buvo skaldomi, šaltiniai vėlgi keitė savo vagą, galėjo būti melioratorių užversti, panašiai, bet visą laiką yra tas kažkas, tai kas gali būti tos maža dalelė apčiuopta, pajusta, gali būti net pajusta ne toj vietoj tiksliai, kur tai vyksta, bet gali tai mus ištikti netgi sugrįžus į namus, nes galim tą patyrimą suprasti, kad, kad jis mus ištiko, kad, kad aš tenai supratau, kaip man toliau gyventi, arba aš turėdamas klausimą, neturėdamas atsakymo į jį, aplankę šventą vietą, aš supratau, kaip toliau elgtis. Prieš mane atsiveria tos galimybės, kurių aš iki tol, iki šventvietės nežinojau, neaptikau. Tai čia yra labai svarbu. Tai atrodo lyg ir paprastas dalykas, bet dirbant su šventvietėm, tai yra nuolat mus lydintis faktas, reiškinys, tarkim, pievėtų. Nuo seno, žinoma, šventa liepa. Na ir vieną kartą, vieną dieną ta liepa sunyko. Žinoma, medžiai sunyks. Liepos vietoje, šventosios liepos vietoje, į jos kelmą įmūrytas akmuo, įbetonuota, koplytėlė, viskas įrengta, kaip turi būti. Ir dabar kurį laiką viskas bus taip. Tol, kol tos liepos atžalos, kurios iš tikrųjų yra gajos gyvybingos, ir žinom, kaip būna su tom liepom, kol jos neužaugs, nesustorės ir galiausiai tą koplytėlę, sakant, apgaus, paslėps, įims į save, gal net kažkokiu tai būdu įaugins, jeigu tas ypač jaunas atžalas, kas nors, tarkim, ten viršūnės suriš. Tai yra būdinga. Šventvietė, tai liepa, jinai tą šventumą puikiai išreiškė. Buvo pasakojama, kad šventasis paveikslas buvo surastas būtent liepoje ir būtent tokiu būdu buvo parodyta, kur statyti bažnyčią. Bet visą tai, sakykime, jau praėjo ir dabar yra tiesiog toks laikotarpis, kada liepos nėra, bet jinai vėl bus. Kitas pavyzdys iš Pakruojo, irgi tiesiog mūsų akise šventvietė keičiasi. Šventasis ąžuolas, dar esu įmaręs visiškai žaliuojantį, šiandien yra visiškai nudžiūvęs. Sausutėlis ir iš 15 metrų yra kitas ąžuolas, nu, tarkim, jisai yra plonesnis, amžiumi nusileidžia, bet jis jau turi pirmosius ženklus, kad tas šventumas yra perkeliamas ir jau abudu ąžuolai yra nepaprasti. Nors tai šiandien dienai padavimai pasakojami apie seną, bet kiek praeis laiko, gal tai bus 30 metų, gal tai 50, ir bus aišku, kad tas naujasis ąžuolas jisai perėmė pagarbą, šventumą, prieraišumą. Ir tai, kad šventumas jisai lyg plevena, jisai gali perkeliamas. Senieji aprašymai, kad tai buvo daroma su apeigom, šiandien to mes nežinome, bet tai mums irgi primena ir na, patvirtina taip labai tvirtai, kad šventvietės savaime šitas ąžuolas ar rodyta liepa, ar
dar akmenis, kuriuos matysim, kad tai nėra tie stabai, apie kuriuos kalba istoriniai šaltiniai. Kad tai yra vietos, kuriuose dievai lankosi, kuriuose buvoja, kuriuose jie gali būti pasiekiami. Ir apie tai kalbėsim, kad tai yra tos vietos, kuriuose šis pasaulis mūsų gyvųjų priartėja prie to pasaulio, kuriame yra ir dievai, ir dievų siekiai. Tai šventvietės savaime, mes išreiškia jo pagarbą, bet mes suvokiam, kad tai yra tam tikra laikmena, tam tikra buveinė, būstinė. Kad mes čia save siejam ir savo mintis siunčiam ne į medžius kaip tokius, bet tas būtybės, kurios tenai reiškiasi mums nematomais, arba bent jau ne visiems matomais pavidalais. Pavyzdys visiškai kitoks, bet nemažiau įspūdingas. Prezidento Antano Smetonos dvaras, tautinis kiemas, Užulėnio kiemas, buvo sakoma. Dabar gyvenimas ten atgyjęs, muziejus, bet visos šios penkios kolonos yra nuostabus ypatingas šventas akmuo. Panaudotas, gerai, dėl grožio, dėl to, kad buvo arti, dėl to, kad tas žmogus valdytojas akmens jį pardavė, bet pats akmuo savaime niekur nepradingo. Padalintas į daugelį dalių, aptašytas, iš esmės jis išlieka. Ir jeigu tas šventumas jame buvo stiprus, galime įsivaizduoti kaip spinduliuojantis dalykas ar pulsuojantis, tai jisai išlieka ir čia. Kolonose, ar tai būtų bažnyčios pamatuose, kas dažnai nutinka, tai gali būti ir gyvenamo namo pamatai, gali būti ir kvarto ar daržinės pamatai. Taip yra su akmenimu. Dar vienas pavyzdys – galingas, stiprus, vandeningas šaltinis Kavarske. Nesvarbu, čia kryžius, čia koplystulpis, šventas Jonas. Čia pardavė, čia sklypas, dar ketvirtam dešimtmetį. Padarykim, kad suktų malūną, gamintų elektrą. Čia lyg ir šventa vieta, bet lyg ir kirūkis nugalėjo, ir verslas. Bet visumoje. Galia niekur nedingsta. Jinai čia, kur tas vanduo veržiasi, yra stipri, galbūt net tokia pati stipriausia. Galbūt jis sustiprėja, kai truputį pasisuka vanduo. Plačiau nepasakosiu, bet vanduo tekantis į rytų pusę, prieš saulę yra nepaprastas. Ir toj vietoj, kur tas vingis atsiranda, arba šaltinis ištekėjęs, pati teka tarkim į šiaurę, o paskui pasisuka. Va ten toj vietoj yra ta didžioji jėga, prausiamasi, braidoma, semiamas vanduo. Tai net ir tie pokyčiai, kurie susiję su visiškai nešventais dalykais, jie gali būti, kad netampa kažkokia ypatinga kliūtimi. Net ir tie pokyčiai tokios labai didelės žalos nepadaro. Kitas nuostabus dalykas ir su to nuola tenka susidurti tiek šaltinių, tiek kitų vietų atveju. Vietos yra pamirštos. Pamirštos 30 metų, 50 metų. Kartais dar seniau ir dar ilgiau, bet jos gali atgyti, jeigu yra noras, jeigu yra prašymas, jeigu yra pastanga. Čia toks visiškai, sakykime, įsimintina akimirka, bet tai nėra jinai vienintelė. Mus atveda žmogus, kuris čia buvęs piemenaudamas, sako, čia tas šaltinis buvo, čia tas gydė mokis, na ir jisai pasiima tą pagalį ir taip kažkaip viską savaime ir jisai per 10 minučių tenai to lapų dumblo tokį pašalinęs tokią masę ir jisai mums išvalo tą šaltinį ir ten jis pradeda virti ir viskas atgyja. Tai reikalingas žmogus, pati vieta savaime yra, bet jinai tokia budinti, jinai laukia, kol kažkam tai jos prireikia. Tai ateina mokslininkai, tą žmogų taip lengvai pastumi, eiktų prisimink, aš jau atėjus, visai nutik gerai, tai jeigu reikia, tai tik padaro, kad čia ta vieta veiktų. Ir taip lyg ir, yra prietaisas ir taip
jisai ir jungia į elektrą ir viskas tada pradeda suktis, veikti ir tada puiku ir aš atvažiuoju į Akmenę, pasakoju apie Jermališkės Prienų rajone, sakau, yra toksai žmogus, yra toks šaltinis. Tai čia yra nu, kasdienybė. Kaip važinėjai, kaip ieškai, tai taip viskas ir vyksta. Tos įsukis žmonės, kai jiems kad svarbu, ir jie patinki. Nu jeigu kažkas nu, atvažiuoja iš Vilniaus, nu, čia vajai, tai reikia daryti ir tada kas vyksta. Tai yra tokios ypatingos akimirkos arba tos ypatingos paieškos ženklų. Šventvietės dažniausiai jos turi ženklus, kokius nors. Ne visus mes jos atpažįstam, bet kai kurios atpažįstam. Tai akmenys, akmenų paviršių tyrinėjimas, stebėjimas, tam tikros šviesos sukūrimas, apžiūrėjimas taip pat yra nu, toks galbūt pats toks ryškiausias ženklų ieškojimas. Tai čia yra pavyzdys, kaip akmuo turi duobutės, jis ypatingas duobutės, šis sniegas yra tam palankus, jas išryškinti. Tos duobutės yra be galo senos, seniai, apie jas visi yra pamiršę ir net niekas net velnio kulnais ar Marijos klupojimo žymėm niekas nebevadina, bet mes jas atpažįstam ir suprantam, kad tai yra galbūt 3, galbūt 4 tūkstančių metų senumo dalykas, žmonių liūdėjimas ir tai susiję su religinė patirtim. Tai va ženklai mums, tas šventvietės, kurios nebeturi vardų, kurios nebeturi žymesnių pasakojimų, kurios neapsireiškia sapnuose, bet gali būti net ir iš patirties, iš tokios mokslinės patirties atrastos ir, kas labai svarbu, atpažinti. Žmonės galbūt žino šitą akmenį, bet jie net pažįsta daugučių. Tam reikia tikrų žinių. Na, čia vienas iš tokių pavyzdžių. Milžiniška akmeninė, akmenų kupina sodyba, didžia žemė, tokio ūkininko turinčio, žinau, gal 2000 hektarų, bet jisai net pažįsta, jis nežino, jam šis akmuo su daugutėmis yra tik tai nu, įdomu. Įdomu, atranda vietą visam rinkinį, bet mes jį pamatom ir sakom, jam 4000 metų šitom dabūti. Tai yra brangenybė, tai yra retenybė. Ir tada viskas keičiasi, jisai irgi sako, o, tai tada jam reikia garbingesnės vietos. Gerai, iškokim. Dar vienas pavyzdys iš Kretingos rajono. Ūkininkas nenorėjo kažko ypatingo. Ūkininkas norėjo prie įvažiavimo į savo kiemą turėti akmenį didesnį nei kaimynas turi. Nu, labai būdingi. Čia, kaip sakyti, jūsų akmenė irgi su tuo matyti, jūs čia susidurėte. Tai ką, jis atsiveža akmenį, pastato, lietus nuplauna žemės, paaiškėja, kad akmuo ypatingas. Turi daugutės, kurių niekas iki tol nepamatė, nes jos buvo po žemėmis, praėjo daugybę metų. Ir tada, nu kaip, tada viskas keičiasi. Jeigu jau eitume į galą, tai reiktų kalbėti, tartis ir greičiausiai tą akmenį prašyti nu, guldyti, taip kaip jis buvo, nu bent jau kažkaip tai įsivaizduoti. Jau ten nepriversi jo gražinti į senąją vietą, nes jisai nori didžiuotis ir turi tam teisę. Tai va taip yra su šventvietė. Net ir pamirštas šventumas jisai gali atgyti, jeigu bus pastanga. Yra dar kitokie ženklai. Na, yra kalnai, kalneliai, čia viena iš daugelio vietų, bet tarkim, tokia. Ir mes einam jos lankyti, apžiūrėti, fotografuoti, pasidairyti. Ir mes pamatom žoliai ratą. Didelį, galingą, 8-9-10 metrų skersmens, aiškiai įsiskirianti ratą, kuris, vėl tokį, kas čia gali būti, kaip čia yra, bet aiškiai suprantam, kad čia yra maldų kalnas, čia yra buvęs maldų viensėtis, tai iš karto klausimas, ar šis ratas, kaip jisai reiškiasi, kaip jis atrodo. Nu, iš savo patirties galiu pasakyti, kad Stonehenge'as, Jungtiniai karalystė, Anglijoje, žymiausia Europos šventa vieta, tokių žolės ratų aplinkui, kurie ten vadinami fėjų ratais,
Nu, tam turi nesuskaičiuojama daugybė. 34 gal ten. Žodžiu, ten. Ir jie eina, eina, ir kur yra tik tai tie priešistoriniai ženklai, ar akmenų struktūros, ar alėja vedantinos, nu, tai visur tie ratai yra, visur jie lygi. Tai mums čia nesvarbu mokslinis paaiškinimas, bet, na, čia dar viena nuotrauka iš viršaus, senovės gyvenvietė, nu, tai galite įsivaizduoti, kaip tai atrodo. Didelio skersmens, kaip ir mažesni, tokie pusračiais, tokiais įėjimais, lyg ir svarstyta, bandyta juos patyrinėti, lyg ir kasinėti, bet nieko nėra, nieko nerado. Tai mes taip, nu, taip galim suprasti, kad paprastuose, kabutėse vietose, apie kurias mes nežinom, nieko konkretaus apie jų ypatumus, tų ratų dažniausiai mes ir nerandam ir nepastebim. Gali būti, kad jų ten tiesiog ir nėra. Tie ratai, tie nepaprasti ratai, lydi prieš istorinės vietas arba lydi vietas iš ankstyvo istorinio laikotarpio ir mums kažkokiu tai būdu praneša, parodo, kad tose vietose yra kažkas daugiau, nei kad aplinkinė žemė, dažnai neturinčioji nei archeologinių radinių, nei pasakojimų, nei kitų nors mokslinių ženklų. Tai vienas iš tų ženklų, kur šiandien sunku mums jį paaiškinti, bet mes suprantam, kad turbūt apskritai yra klaidinga būtų manyti ir siekti paaiškinti šventvietes. Nes kol kas, man atrodo, likščiau nei vienas mėginimas paaiškinti religiją nesibaigė sėkmingai. Na, tai yra tiesiog už nepaaiškinamų paaiškinamų dalykų ribos ir taip yra su ženklai. Tokiais ženklais kaip ir pėdos akmenyse ir čia vienas iš daugelio pavyzdžių, bet tik prieš porą valandų buvom prie Dabikiniai esančio akmens nuostabė vadovėlį, tiesiog galim dėti dešinės kojos tokią atspaudų pėdą ir jeigu jūs klaustumėt, tai kaip jinai čia atsirado, ar koks nors geologas sakytų, tai ne, tikrai čia žmogaus nekalta, čia tikrai yra viskas taip, kaip yra buvę, tai tada belieka tik sakyti, kad taip iš tikrųjų akmenys buvo minkšti ir kažkas tenai vaikščiojo, turėdami tas pėdas įspaudus tokius palikdami, kurie yra tokie kaip žmonių, vieni mažesni, kiti didesni. Tai akmenys su pėdomis žinomi visam pasaulyje, uolų, kalnuose, Azijoje, Amerikos žemynė, Europoje, Lietuvoje, tiesa, toliau į rytus, į slavų pusę jų ženkliai sumažėja, čia galim svarstyti, galbūt tikrai ypatingai baltams būdinga buvo atpažinimas arba patys akmenys čia tokie radosi. Tai yra ženklai, tai yra dievų, mirusiųjų palikti ženklai. Kieks negali pasakyti, kada tai nutiko, bet mes žinom, kad tai nutiko, kad tai yra. Tai šitas akmuo turi 4 pėdas, tai pakaitom, kairė dešinė, kairė dešinė. Įdubusios, tai gal čia taip atrodo. Tamsesnis dugnas, tai vienas čia, nežinau, gal čia būtų koks 32 dydis, ar čia bus 47. Jau labai nesuderintas, bet tokie tie dievai, jie tokie labai nesuderinti, ypač to žemės, požemio dievo išvaizdą, tai va tokia ir yra. Viena koja vienokia, kita kitokia, jis ten trumpesnė, ilgesnė, didesnė, mažesnė, persikrypta. Ne, tai va taip yra. Tiesiog, pušys, kurios čia šitam krašte, Akmenės, Mažeikių, Telšių, na, tai yra turbūt ryškiausia, akivaizdžiausia šiandieninė arba šiuolaikinė liūdėjimai, mažų mažiausiai iš 20 amžiaus, bet taip pat pereinantis į 21 amžių, liūdėjimai, jog su šventose vietose yra pušys. Autopūšis, jos yra nepaprastos, dėl to, kodėl jos nepaprastos, ką jo žmonėms sako, esu svarstęs, esu ieškojęs atsakymų, pateikęs įvairių galimybių,
nesu tikras, kad esu išsprendęs, bet na, tikriausiai ten yra keletas priežasčių, viena iš jų toks ypatingas ryšys su Saulė, kuri besileisdama ir betekėdama įsėda į tokį na, ypatingą krėslą, kurį pušys visą laiką žaliuojančios išlaiko tokį ypatingą vainiką, kuris, tiesą sakant, geriausiai matomas ir pats įspūdingiausias yra stovint prie pat pušies ir užvertus galvą. Ką šiaip žmogus daro labai retai. Bet jeigu tą daro, tai pat atsidūręs prie tokios pušies ir užvertęs galvą, tai vat jisai kaip panašiai, aš čia, jisai mato tokį nuostabų apskritimą, tokį vainiką. Jisai susidaro ir kuo na, ta vieta nepaprastesnė, tuo viskas atrodo taisyklingiau ir įspūdingiau. Na ir tada žinoma apylinkos. Bet Čiurgiškių pušys yra truputį dar kas kita. Dar pušys turi tokią savybę, kad jos gali suaugti viena su kita. Taip pat ir kiti medžiai, čia pats savaime reiškinys yra žinoma. Bet Čiurgiškių pušys, kurios be galo išlakės, be galo aukštos, jos sudaro tokius ypatingus vartus. Tai čia laisvai gali praeiti ir du žmonės, gal net ir nu, du žmonės turbūt. Praeiti į kitą pusę, ne, apsukti ratą, vėl praeiti, galima kitą daryti. Tai čia dar atsiranda dar kita papildoma galimybė. Tai sąlytis su tuo kitu, nepaprastu šventu pasauliu, čia yra aukštai žemai, čia mes esam žemai, o čia va, yra kuo aukštesnė mūsų pušis, tuo yra arčiau dangaus dievų, bet čia dar yra kita galimybė ir be galo išraiškinga labai aiškiai, konkrečiai suprantama žmogui. Tai čia yra vartai, čia yra duris, čia yra anga. Mes esam šitoj pusėje ir mes žengiam žingsnį, pereinam į kitą pusę ir mes atsiduriam toj kitoj erdvėje. Mes galim apsidairyti, mes pamatysim tą patį pasaulį, mes galvosim, ne, čia viskas taip pat kaip yra, bet tikrovė yra kita. Ir jeigu mes sutapsim, suderinsim, jeigu mes čia ateisim tą nepaprastą akimirką, tą šventą dieną, kada tas perėjimas yra galima, nu, tai dažniausiai medžių atveju yra pavasaris prieš velykinę savaitę, ypatingai nuo didžiojo ketvirtadienio iki didžiojo šeštadienio pabaigos, tai tos trys ypatingos dienos, kada krikščioniškas dievas yra miręs, ir tada susidaręs vakumas, kada erdvė yra tuštuma. Ir tada žmonės gali lankyti šventas vietas, eiti prie šaltinių, eiti prie medžių, lankyti kitas vietas. Ir ten yra didžiausia jėga. Saulei tekant, va, tos akimirkos saulei tekant, tą gyvybės jėgą gali pagauti saulei leidžiantis, tu gali ten atsikratyti ligų, gali drabužius, sakykim, per tą vartų angą iškišti, gali daryti daugelį dalykų, dažniausiai vadovaudamas į savo nuojautą arba prigimtim, dažnai, kaip sako profesorė Daujotytė, atskleisti savo žinias, kurių nežinojai, kad tu turi žinias, bet jas turi taip kažkur tai giliai slypinčias paveldėtas, bet tol, kol jų neprireikia, mes jas nesinaudoja. Na, čia ko gero seniausias ir žymiausias Žemaitijos ąžuolas, kuris vėlgi net mes suvokiam, kad taip jis yra perplyšęs, jis yra įskilęs dėl visai kitų priežasčių, dėl to, kad yra be galo senas, dėl to, kad kažkada greičiausiai kulių vienuolyno vienuoliai nupjovė jo viršūnę ir buvo ten įrengę koplyčią įkėlę, bet mes suvokiam, kad tai irgi labai tokiu nepaprastu būdu yra prasivėlę duris į kitą pasaulį, į tą pasaulį, kuris šiaip žmonėms yra nepažinus, bet tam tikrom ypatingom aplinkybėm galima prie jo priartėti ir galima tenai įgyti tai, ko stokoja. Dar kas yra ypatinga, nuotrauka daryta iš oro, truputį galbūt norėtųsi ją kitaip rodyti, bet šiaip graži ir taisyklinga, tai yra Neries ir Šventosios santaka, tai daugelis šventvičių yra santakos. Ne čia, bet būtent šituose smaigaliuose, tuose raguose arba kūliuose, kaip aukštai tai vadinami, pusėse
Tai čia yra ta ypatinga jėga, kada ir viena upė, ir kita upė neša savo, neaiškia, vandenis, plukdo juos, ne? Ir tada susiliedamos į tą vieną didelę plačią upę, tikrovė yra tokia, kad sausuma pasibaigė, bet čia duris neužsidaro. Čia priešingai viskas atsiduria. Čia yra ta plačioji upė, ta tėkmė, kuri išneša mus, išveda, išplukdo į, kaip paprastai, į plačius vandenis ir tenai tie mūsų siekiai ir troškimai turi dar didesnę galimybę būti išpildyti. Atsitinka neretai ir taip. Jo, matom akmenis, jų tam tikrus išdėliojimų struktūras. Tai yra nebejotinai žmonių darbas, žmogaus ranka. Bet tai vyko taip seniai, niekas nebeatsimena, niekas nebeapsako, niekas nebežino, kad tai padarė žmogus. Ir tokios vietos taip pat priimamos iš šventų vietų tarpo, nekeliant klausimo, kad jas kažkas ištašė, kaip čia šiuo atveju iškalė durį, bet priimant, kad tai buvo nuo seno, tai buvo visada. Suvokiant jau, jau šis dubuo yra skirtas vandenį, drėgmei, pirmam sniegui, arba vasaros trumpiausios nakties ir šventinio ryto rasai susirinkti, ar pirmos perkūnijos vandenį, prie šito akmens vaikai lėkdavo, kuris pirmesnis to pirmos perkūnijos vandens, paims, pasišlakstys vandenį, reiškia savo veidą, perbrauks. Tai čia yra tas svarbumas, kad tai, ką žmogus padarė, kažin kada, netmenamais laikais, tai irgi yra priimama. Šventvietės gali būti kuriamos, gali būti jos pritaikomos, gali būti tam tikriem dievam pašvenčiamos. Atitinkamai, žinant tų dievų savybės, prikimti, pobūti, kokios aukos jums svarbios ir kokie mitiniai, poetiniai vaizdiniai jos geriausiai išreiškia. Tai čia irgi yra ženklai, irgi priklauso prie ženklų ir aplinkos, ir šitas dubuo, bet jau su tam tikrom išlygom. O kur tie gudriai yra? Skuodo rajone, nuo Mosėdžio į vakarus. Kas dar šventvietėse atsitinka arba ištinka? Nepaprasti dalykai yra saulambroliai, saulės broliai. Na, tai yra gėlioji, didžioji mitologija, lietuviai, jos saugojo santykinai mažiau, gerokai mažiau nei Latvijai. Tai žiūrite tikriausia, čia vienas brolis, čia antras brolis, na, čia yra ypatingumas toks, kad čia yra dar ir trečias brolis viršų. Tai šie reiškiniai, kurie lyg ir fizikiniai, kad tai turi savo pavadinimus mokslinius, bet jie mums nerūpi. Mums rūpi tai, kad tai vyksta šventvietės, kad tai vyksta žmonėms stebint, matant ir šiuo atveju netgi gebant nufotografuoti. Toks aparatas sugeba apskaičiuoti ir mums atminčiai palikti tokią nuotrauką. Tai tie laikinieji reiškiniai, iš kurių mes žinoma geriausiai žinom vaivorykštę, kuri irgi be mažiausios abejonės priklauso dievų pasauliui, susijus su deive laima ir su laimės lėmimu, ir su žmonių laimės, ir su žmonijos laimė, tai saulės broliai ir pati saulė čia šiuo atveju irgi priklauso prie tų pavidalų, tų apsireiškimų raiškų, kurios šventvietės lydi, pasirodo žmonėm ir įsimena, lieka kaip tam tikras vaizdas. Čia yra toks pat retas, gal net dar retesnis reiškinys, kuris ištiko kitoje šventvietėje, senoviniai kuršių aukojimo vietoje, tai toksai rūko lankas. Tai, kaip matote, iš esmės tai būtų vaivorykštė, bet niekas jos nenudažė tos spektros spalvom. Tai yra baltas rūko lankas, kurį žmogus eidamas vėlgi į pereina lyg per vartus ir įžengia lyg po to didelių skliautų ir tą labai gerai jaučia ir patenka į šventvietę. Taip, tai yra trumpas laikas ryto, tai nuostabu, kad tai mus ištinka, jeigu mes būtume ilgiau miegoję, mes būtume to nepamatę ir daugelis šventų dalykų šventvietėse vyksta žmonėms visiškai to nematant.
bet taip yra. Taigi, ženklų, čia, žinoma, jau nerodau ypatingų perkūnijų, žaibų susikryžiuojančių, jau nerodau krentančių žvaigždžių, nes tiesiog neturiu jų nuotraukų, nesu tokių jų padaręs ir dar daugelis kitų dalykų čia man jie neįmanoma juos perteikti, jų parodyti, bet tiesiog žadinu jum vaizduoti ir noriu pabrėžti, kad bet kur tai nevyksta. Tai, kur vyksta, tai yra vietos jau aiškiai įsiskiriančios iš aplinkos ir svarbios reikšmingos visais požiūrės. Perėmės dar prie tokios dalelės savo pasakojimo irgi su teiginiu, jau paremtų tyrinėjimais, kad šventvietės yra laimingos vietos. Ir tuo aš tikiu, kad tuo yra daug pasakyta. Kada mes sakom laiminga vieta, mes kiekvienas daugiau mažiau įsivaizduojam, kad suprantam gerai. Gyventi sekasi, laimingi namai, laiminga vieta, nevyksta avarijos, ne, žmonės patenkinti ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Taip. Sąvoka yra talpi, žodis yra talpus. Kaip laimė yra patiriama? Žmogus atranda pilnatvę, atgauna kūno jėgas, sielos ramybę. Čia dar galim tęsti, ieškodami žodžių, ieškodami tų junginių, ar galbūt net pereidami prie. Poetinės kalbos. Vienas žymiausių Lietuvos šventvečių ir tikrai lietuvių tautos šventvietė, Rambynas, beveik prieš 200 metų vokiškai mokytojo Gizelijaus paliktas aprašymas, nepaprasto šventojo akmens, nu, čia kaip pavyzdį jau jį pateikiu, pavyzdys yra išraiškingas. Mūsų senelė dažnai sakė, kad mes turim Rambyno aukų akmenį saugoti, jo nepažeisti, lengva būdiškai ten nepasijuokti, neišdykauti, akmuo esat šventas, žemė, kurios jisai guli pašvesta. Saulėje tekant ir leidžiantis akmenį apimdavo, tą mes patys esame matę, nuostabi šviesa. Ir taip pat visų rūšių ligoniai ateidavo tam, kad akmenį paliestų ir pasveikę ten sugrįždavo namo. Nuotakos eidavo prie akmens ir meldė laimingos santokos, būtent laimingos. Gimdyvės dėkodavo už sveikatą ir meldė palaimos naujagimės. Ten, kur žmogiškas protas nežinojo, kaip padėti, padėdavo akmuo, pas kurį su giliu tikėjimu žmonės keliavo. Ir prie akmens pasirodydavosi rūsti būtybė, a ne, stadišta, kuri dažnai neprašoma kokiu nors ženklu arba iškilmingai žodžiais laukiama maldininkų atėjusių šventvietės lankyti žinę apreikštą. Na, čia žinoma sutrumpinęs jum pateikiu, skaitau, bet čia yra viskas, kas turi būti. Ateina ligoniai, išeina sveiki, ateina žmonės, kurie kuria naują gyvenimą, šeimą, kurie laukia naujagimių, išeina laimingi, su sveikata, su giliu tikėjimu, kad viskas bus gerai ir taip toliau, ir taip toliau. Ir dargi prisilietę prie akmens, atitraukia rankas, jie sulaukia ženklų, išgirsta žodžius, kurie yra kartu atsakymas į jų klausimą. Vieną ar kitą. Keli pavyzdžiai iš šiandieninio gyvenimo, kaip šventvietės veikia, kas jos tokios yra. Taip, mes galim sakyti, no, vienas iš daugelio gražių, įdomių istorinių akmenų, kurios žmonės nori turėti savo darželiuose, pasidžiaugti, pripilto vandens, kažkoks višta gaidys, paukščiukas bitė atsigers, viskas nuostabu. Bet štai šitas žmogus iš Joniškio rajono, pažinti su juo, tokia jautrino širdį, jinai mums atskleidžia, kad šitas akmuo, prie kurio tas žmogus prisiriša, yra daugiau nei vien tik tai noras jį turėti savo kieme, bet tai iš esmės yra jo savasties, jo būties dalis. Vagis vieną naktį šitą akmenį pavogė. Ir šitas žmogus menksta,
jis netenka sveikatos, jį puola ligos, jis išgyvena tokį nervinį visiškai gyvenimą, jis negali susitaikyti su tuo, lyg būtų pavogę jo paties dalį. Tai laimė, giminaičiai jam suranda kitą panašų akmenį, atveža, jau jam truputį geriau dėl to. Ir tada, matydami jo išgyvenimus, pergyvenimus, viena iš žurnalisčių, Šiaulių krašto žurnalisčių, pradeda detektyvinį tyrimą, policija negali padėti jam. Na ir nežinau, kiek truko tas tyrimas, galų gale ta žurnalistė suranda tos vagis, įduoda juos policijai, o policija nenorėdama rankų teptis, tiem vagim pasako. Per tiek ir tiek dienų tuos akmenys gražinat, na ir mes jūs paliekam ramybėje. Į vieną naktį, iš po nakties, ryte, jis atėjęs randa tą akmenį gražintą. Na ir vėl gyvenimas tęsiasi, viskas gražu. Jau mes belankydami atėję, jau mes džiaugiamės kartu su juo ir klausėme šitos nepaprastos istorijos, nu, papasakotos labai taip, tikroviškai, labai asmeniškai. Dar vienas iš akmenų, kuris tiesa vis dar yra prapuolęs, bet netikiu, kad sunaikintas. Nelabai didelis, nelabai mažas, turintis ypatingą istoriją, o perdodamas iš kartos į kartą, konkrečioj šeimoje, Lekseriūnų, buvo perdodamas visą laiką moterišką liniją, jeigu nebūdavo dukrų, tai motina perdodavo marčiai ir taip viskas tęsiasi iki 79 metų, nu, tas akmuo buvo susijęs su šeimos laime, kartą metuose buvo skolinamas, na, ir vyrai jį išneždavo į kaimo sueigą, į tokią ypatingą pavasario šventę, sambarius, ir na, čia buvo, aš taip įsivaizduoju, galimybė už šitų įgilinimų, už šitų dobelių tą akmenį paimti. Na, tai buvo, aiškia, pusberniams išbandymas, jeigu pusbernis įsikibęs akmenį iškeldo, jis jau buvo įrašomas į bernus. Nu, iš esmės, iniciacija įvykdavosi, bet tai buvo nu, to šventės aplinkoje, tų sambarių aplinkoje. Visa kita tai buvo šeimos laimė. Nu, tai buvo savotiškas kraitis, nu, ir pusiau jokais ir pusiau rimtai, bet jam dingus, ta paskutinioji paveldėtoja, kaip jis sako, aš tai iki šiol aš esu neištekėjus, iki šiol man tas gyvenimas toks nesiklosto. Ir jinai iki šiol ieško, nu nesakau, kad tą daro kasdien, bet iki šiol ieško to akmens, kuris buvo 79 metais atvežtas į Pakruojį, padėtas į tokį klojimą, laukia, kol bus išvežtas į Žeimelį, pas Juozą Šliavą į muziejų. Na, bet taip viskas susiklostė, Juozas Šliava žuvo. Taip ir nutrūksta ta istorija, viena iš tų asmeninių istorijų, kuri na, liudija, kad šventumas yra ir žmonių, kaip santykis su šventvietėm, niekur nedingęs. Šitie jauni žmonės, gyvenantis prie Joniškio, yra paveldėtojai švento žolyno, įspūdingo, be galo gražaus, vertingo istorijo. Žolyno, jau jaudinuosi, kažkaip visada jaudinuosi, kai apie tai galvoju, todėl kad jiem nekartą siūlė parduoti šitą žolyną, tos 3 hektarus, ir jie kiekvieną kartą atsisako tą daryti, nes žolynas yra šventas ir taškas. Tai neturi kainos. Jūs sakysit 1000, sakysit 10 000 ar 100 000, jis neturi kainos, jis yra neįkainuojamas. Ir čia yra ta aukščiausia kaina, kuri net negali būti sumokėta. Tai yra nenustatoma. Turėčiau dar plėstis, kad šitas ąžuolynas siekia žemgalių sidabro spylį. Dar prieš 150 metų buvo 50 hektarų ploto ąžuolynas. Ir visą laiką kertamas, mažėjo. Jis pateko Joniškio bažnyčios, Joniškio parapijos fundacijos valdą. Visą laiką buvo mažinamas ir išliko mūsų dienas pasiekė 3 hektarai zininėlių kaita. Kaip sala tokia. Ir kas žino, jeigu
nes jie nuostabūs žmonės. Dar viena nuotrauka, visiškai nauja, sakykime, dviejų savaičių senumo iš Pakruojo rajono, kur žmonės, kurie, nu, iš vis, pribloškė, sužavėjo ir iki šiol taip ir nu, negali atsakyti. Klausimą, manau, ir jie negali tiksliai atsakyti, kaip čia yra. Čia yra šventas akmuo, labai seniai kadaise patekęs į tvarto sieną. Šie jauni žmonės, šeima, turinti tris dukras, jau užaugusias, paskutinė, gal dvyliktokė, gyvena šitoj sodybą. Ir šita jauna moteris iš savo uošvienės, dabar jau mirusios, vieną dieną išgirsta Violetą. Žinai, yra tvarto sienai toks akmuo nepaprastas. Tas tvartas yra nu, milžiniškas, ūkis buvęs didelis, nu, tai nėra tas mažasis tvartas, tas tvartas, nežinau, 35 metrų ilgio. Sako, eik, suras tą akmenį. Taip ir, kaip ir nėra aišku, kodėl, bet nu, mes turim tą akmenį. Nu, ir kaip sako Violeta, aš einu, reiškia, nelabai žinau, ko ieškau, bet apčiupinėjau kiekvieną plytą, kiekvieną akmenį ir aš jį atrandu. Ir nuo tos akimirkos, nu taip, mus pasišneka, jei pasako, aš minė, tą akmenį saugok, niekam neatiduok, nu bet tai ką, čia atiduosi, visi pamatuosi. Ir nuo tos dienos, tai dabar jie čia gyvena, yra sugrįžę į tėviškį, buvo išėję ar sugrįžo, čia jie gyvena 16 metų. Nu, visada, kai sunku, Violeta eina čia, prie šito akmens. Ir patiria, atranda tą sielos ramybę su viskuo, kas iš to išplaukia. Jinai kalba taip, kaip mes, kaip mitologijos tyrinėtojai, tik norėtume, kad būtų. Mes įsivaizduojam, kad mes atkuriam tos vaizdinius. Kad jinai yra laiminga, jinai suvokia, kad jinai daug atiduoda, bet jinai dar daugiau gauna. Ir iš to susidaro ratas, kuriame yra ir jos vyras, ir vaikai, ir jinai suvokia, jinai galvoja, kad tai yra va, štai šita šaltinė. Ir jinai prieina tos išvados, kurią mes, mokslininkai, vargdami, rašydami straipsnius ir knygas, mes ją tik tai lyg ir norėtume, kad jinai būtų teisinga. Ir atsiranda žmonės, kurie patvirtina, taip tai yra, šitaip yra gyvenime. Jinai liečia akmenį, jinai čia kalbasi, jinai kalbasi ne su akmeniu, jinai vadina, kalbasi, aš kalbuosi su dievuliu. Tai va, va čia yra va, tas tikras giluminis, asmeninis patyrimas, kuriuo čia reikėtų pasakoti viską ilgiau, kaip čia mes reiškia, susitinkam, kaip čia vienas gražiai reiškia, imam vienas kitą reiškia, pasitikėti ir kaip tas atsiverimas įvyksta. Ir galiausiai, reiškia, aš paprašau, tai nusifotografuokite. Aš jums sakau, nusifotografuokite. Ir jie patys sukuria tą padėtį ir dargi jie įdeda savo rankas, tas sukryžiuotas, mes saugom šitą vietą, jie įdeda į dubenį. Ir tada va, bičiulis Algiukas sako, ai gal sako, nelaikykit dubenį, padaro meškos paslaugą. Jie ištraukia tas rankas, bet jie vis tiek, matot, kas šitaip laiko rankas. Nu, va čia tas pirminis, tas šeimos susiejimas, sukibimas, tas surišimas, tas rankos surišta. Tai yra tik, jeigu jūs kas nors dabar, nu taip, nu, manęs paprašytumėt, aprašykit šitą atvejį. Tai ką aš parašyčiau, ar aš būčiau užsienėsi. Lietuviai meldėsi prie akmenų tvarto sienų. Kažkokia visiškai, nu nesuvokiama, nesamoninga, nu visiškai. Bet jinai ištinka ir jinai yra tikra. Nes tikras jų gyvenimas. Na ir čia dar reikėtų pasakoti atskirai apie Albertą, bet jau tie nepasakosiu. Tada yra santykis svarbus, jis labai yra nepažinomas. Yra ne tik gyvieji ir šventvietės, bet yra šventvietės ir mirusieji. Yra žmonės, kurie išeidami iš gyvųjų pasaulio pasiprašo, kad būtų palaidoti šventvietės.
Tai va šitas nepaprastas ąžuolas Pasvalio rajone. Visiškai mažose, tiesiog miniatiūrinėse, tarp laukų belikusiose kapinaitėse, jisai savo šakom apglėbė, apgaubė. Ir pats būdamas lyg koks altorius, jisai va, va to žmonės, čia nebežinau, va, ar šitas, va, aš kuris iš jų prieš mirtį paprašo. Nebandykit mane laidot saločius. Mane privalot palaidot čia, po ąžuolą. Vat šito aš noriu. Ir jo tas ryšys išlieka, jis bus. Su gyvu jo buvo jisai, bet jis tęsiasi ir po to. Tai čia yra labai svarbu. Tai kažkada, tai prie 70-80 metų atsirado tokių gyvųjų, tokių verslių gyventojų, kurie nusprendė, kad šitą ąžuolą reikia nupjauti. Tai ką, jie tik pradeda pjauti, teka kraujas, pasipila kraujas, į to kraujo, čia jau mitas, priteka visą obelties toks upeliukas, toksai tik mažas, kurio vardu iki šiol yra toksai raudonas, krūvinas. Tai yra paliudimas, kad nelyskit, nekiškit rankų, kaip jau bus lemta, tai bus šito ąžuolo. Bet čia va tos kapinės atsiradusios, iš esmės tokia yra šventovės. Vaizdas yra vartelė, yra labai tiksli kryptis, čia yra vakarai, čia yra rytai, tu eini per vartelius, ąžuolas yra altoriaus vietoj, čia yra mirusieji lyg kokiose suluose susėdę. Tai čia irgi galima būtų plėtoti, ne vieną dar dalyką išryškinti. Šventvietė saugo, šventvietė suteikia apsaugą, globą. Ir tai gali būti perkeltinė, tiek tiesioginė prasme. Yra įspūdingi, gražūs, įsimintini liudijimai, kad Lietuvos partizanai šventvietėse įsikurdo, įrengdavo bunkerius. Prie šventų ąžuolų laikydavo pamaldas arba švęsdavo vasario 16 šventės. Tai šitas ąžuolas, žinoma, jisai turi ir 63 metų sukilimo istorija, būtent čia įvykęs yra mūšis, tiesiog sekmadienį, be laikant mišės, sukilėliai buvo apsupti, čia šarabų miško, ta istorija, bet praeina dar, iškiek, 80 metų ir Lietuvos partizanai vėl kartoja tą pačią istoriją, vėl jie čia prie šito ąžuolo ieško tvirtybės, būtent prie ąžuolo, ten kūrė stovyklą, na, ir tiki, kad jų kovoj ir jų lemti lems ne tik tai tas toks ginkluotas susidūrimas, ginkluota kova, bet dar ir dievų palankumas. Šventkalnyje, Radviliškio rajone, Pranšulio pelkė yra ta partizanų saga, suvyčių iš karto akivaizdžiai mums rodo. Be to, kas jau mano pasakyta, ir ką talpina laimė, kylant iš šventvečių, tai yra, kad šventvietės teikia tam tikras žinias. Galim sakyti, šventvietės didina mūsų išmintį. Jeigu mes nežinom ko nors, tai mes visada galim pasiklausti pas mokus. Mokai, tai yra tos ypatingos dievybės, kurios būna, reiškiasi, yra mokai, yra mokiukai, dar yra kažkur tai mokienės, mokienės yra nuskendusios. Ir jie čia tau padeda. Atėjęs to savo klausimu, gali užduoti, gali mėginti išgirsti jų žodžius, o gali atsitikti taip, kad tu apėjęs čia ratu, apžiūrėjęs vieną kitą ženklą, kuris čia yra 19 amžiuje iškaltas, tu išėjęs, galbūt net grįžęs namo ar net kitą dieną, tu suprasi, koks yra tas atsakymas, kad tas apsilankymas yra tau padedantis, yra lemtingas. Tai išmintis, žinios, mokymas yra gražus, įsimintinas. Jis nėra toks dažnas dalykas, bet štai tai Panevėžio krašte mokai tą rodo, tuo pasižymi. Na ir šaltiniai. Šaltiniai, kur dažna seno vandenį vien todėl, kad tai skaidrus, tyras vanduo, kad tai jis neužterštas ir mums tiesiog suteikia jėgų sveikatos, bet ten dar slypi dar daugelis mitinių reikšmių. Tai šiti šaltiniai yra akis. Jos verda, kunkuliuoja, jos atsiveria, jos užsidaro ir vėl, ir vėl, ir vėl. Čia kažkur tai gali būti antra tokia versmė, tai čia ketvirta.
Bet tai yra tas nepaprastumas, dievų akis, arba akis, kurios tokios būdamos, lyg kažkoks tai būtų homeopatinis receptas, mes plaunamės vandeniu arba mitinėmis ašaromis iš šito šaltinio savo akis, kad jos būtų šviesos, kad mes regėtume, kad mes matytume tiesioginę žodžio prasme ir būtume protingi, išmintingi, gyvybingi, gražus ir jauni, kadangi tai yra ir gyvybės kartu vanduo. Ir jau beveik visiškai pabaiga apie šventvietas, kaip jas daugiau mažiau dėl to mėginti laiko juostoje įsivaizduoti juostoje arba istorijos rate. Tai čia, žinoma, yra toks labai bendras, daugiau iš patirties matymas. Seniausių laikai, ką mes šiandien žinom, tai daugiau mažiau yra bronzos amžius ir akmenys su duobutėmis, kurie galėjo atsirasti ir 1500 metų, ir 1300 metų iki erų sandūros. Tai bent jau kol kas, bent jau šiandien, ką mes žinom, tai yra seniausias liudijimas, kad šventvietės yra daugiau mažiau tose pačiose vietose, kur buvo randama ir vėliau, ir geležies amžiuje. Paukoti bronzos dirbiniai, paukoti akmeniniai kirveliai, titnaginiai kirveliai, nuo seno vadinti ir mitai ir jos pasakojami taip apie tarpūno šaudmenis, tarpūno kulkas. Tai užpildo pačią ankstyviausią bronzos amžiaus kertelę. Tada yra labai menkai pažįstamas archeologinių požiūrių ankstyvasis geležies amžius, paskutinieji amžiai gerų sandūros, bet jau galim įsivaizduoti, kad perėjimas yra, kadangi nemaža dalis pilkapių, vadinami kapmedžiais, čia senasis pilkapių pavadinimas, Šiaurės Lietuvoje, Rytų Latvijoje, ir milškapiai, čia toks sankirtinis daiktavardis, kad jie šitoj vietoj, pirmaisiais amžiais jie atsiranda ir kad jie turi ryšį su ankstesnio laikotarpio, su bronzos amžiaus laikotarpio šventė. Tai yra svarbu, ir nors šiandieninių požiūrių tai yra laidojimo vietos, bet gali būti, kad ta riba, kurią mes brėžiam ir moksliniuose darbuose esame įtvirtinę, tarp šventų vietų ir laidojimo vietų yra visiškai dirbtinė. Gali būti, kad prieš istorinės laidojimo vietos yra šventos ir šventvietės dažnai yra arba sutampa su laidojimo vietu. Ten, kur laidojam, ten yra šventa. Kur šventa, galim laidoti pasitikėdami to, jog ten nemirusiųjų kelionė kitą pasaulį bus lengva, trumpa ir sėkminga. Maždaug apie 5 amžių, maždaug apie, galbūt truputį anksčiau, galbūt truputį vėliau, aš įsivaizduoju, kad atsiranda, ateina ir mūsų krašte lieka šventvečių pavadinimai sudaryti su žodžiu alka arba alkas, latvių elks ir panašus, elkų kalns ir dar visokie kiti dediniai, tai gali būti giraitės, gali būti upeliai, akmenis, štai ką šiandien žiūrinėjom prie Kairiškių, nuostabi alkos pieva, ir yra būdinga tiesiog kaip klasika, tai yra žiemgalių šventvietės, tokiuose paūkiuose, lankos, jos gali būti ganamos, gali būti šienaujamos ir dažnai dera su kitais istoriniais paminklais, gyvenimo vietom, gynybinėm vietom. Tai čia, sakyt, vis pasirodydami nauji paminklai arba naujos vietos, jos jokių būtų nepanaikina ankstesniųjų, viskas gula į tokį gražų pyragą. Tai ką žinom iš 13 amžiaus, Romuva, tas didysis baltų vienybės mitas, kad visos baltų gentis, arba tiksliau būtų sakyti, aiščių gentis, žino, pripažįsta, turi vieną religinį centrą, sostinę su Kriviu, ten vyksta sueigos, Romuva tikėtina buvo Rusijoje, vėliau iškilusių pavojų, vokiečių ordino keliamam pavojų, kelis kartus galėjo pakeisti vietą, tikriausiai paskutinioji vieta buvo Nevėžio žemupy, Nevėžio Nemuno santakoje, kur minimas ir šventas miškas Salyno sutartį. Kuriantis valstybėj šventvietės vadinamo šventaragiai, pradedant nuo Vilniaus šventaragio slėnio, šventaragių yra nemažai, iki 10, visi jie sutampa su ankstyvosiom valstybės vietomis ir mums parodo, kad
kūrintis valstybėje, vienijant papročius, vienijant žmonės galėjo būti surengta ir tikriausiai įvykdyta religinė reforma, įvykdyta vienodinant laidoseną, keičiant dievų panteono dievus. Krikščionybės įvedimas Aukštaitija, Žemaitija. Tuoj po Žalgirio mūšio 410 metų vyksta didelė gyventojų toks judėjimas Šiaurės Lietuvos apgyvendinimas, pradant nuo Rokiškio, nuo Astikų valdos ir visa čia Šiaurės Lietuvos pakraščių, Pasvalio, Pakruojo, Joniškio, galbūt iš dalies ir Akmenės, nors jau čia Akmenų su teismai ledūnės dubenybė yra žymiai mažiau, bet jų yra dešimtis ir šimtai paplinta šeimose, sodybose, kaimuose. Jie plinta iki monarchų reformos, pradžios ir gyvenimo laikotarpio. Vėliau jau tik tai kilnojami iš vietos į vietą, keičia savo padėtį. Čia atskira kalba. Įvykdžius valakų reformą, iškėlau žmonės į naujasias gyvenvietės prie gatvių, tokia įvykdžius kolektivizacija, tokia savotiška 16 amžiaus, lieka tų buvusių gyvenviečių vietos, sodybų vietos, kurios vadinasi apidėmė. Apidėmės, tas ypatingas reiškinys prisirišimas prie savo gimtinių, tėviškių, kuris šiandien reiškiasi, lygiai taip pat reiškiasi, kad tėviškės arba vieta, kur aš gimiau, arba namai, kurie gimiau, yra brangus. Ir jeigu jie atsidūrė laukuose, dirbamuose laukuose, arba ten laimė išliko kuris nors ąžuolas augęs kieme, tai visada yra rūpestis, noras tą vietą kažkaip tai išlaikyti dideliai pagarboje, pastatyti kryžių, įkelti koplytėlę, galbūt statyti atminimo akmenį, užrašyti, kad čia gyveno ilgai ir laimingai Gečių šeima, kuri, tarkim, buvo ištremta į Sibirą ir jau niekad nebegrįžo į tą vietą, kuri buvo jų gimta. Ir kas labai svarbu, buvo jų šeimos žydinio vieta. Tas religinis patyrimas šeimos daugiausiai reiškėsi per šeimos žydinį, na, sakykime, per ugnį, ant kurios buvo gaminamas maistas visai šeimai. Rytą, pietus, vakarą, švenčių proga galbūt ir nakties metu. Tada ateina eilė daugelį vietų, kurios šiandien pažįstamos, vadinamos arba siejamos su raganomis. Šatrijos, Velniai, Velniavalos, Velnepelkės, dar visokių įvairių yra jų pavadinimų. Na ir čia jau eina kalba daugiau mažiau apie 17 amžių, nors įtrūkis ir nebejotinas, akivaizdus įtrūkis yra metai, kada rytinė Lietuvos dalį užima Maskvėnai, Maskvos, Tvanas, Kazokai. Siautėje, o vakarinė dalį Žemaitija užima švedai ir na, čia tikrai vyksta labai dideli pokyčiai. Jie turi didelės įtakos tolesniai istorijos raidai, jau nekalbant apie didįjį marą, kuris ateina iš pietų, iš pietvakarių, per Prūsiją, kerta visiškai nesulaikomai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sieną ir miršta ištisi kaimai. Ištisi kaimai arba lieka vienas kitas juose gyventojas, gyvenimas parapijų centruose nutrūksta, bažnytinės metrikų knygos paliekamos. Keturiem, šešiem, aštuoniem mėnesiam, nes nėra nei kam tuoktis, nėra nei kam gimdyti, o tie, kas miršta, net nėra kam juos laidoti, nėra kam rašyti knygų. Tai čia yra ko gero lemtingiausias lūžis. Tas lūžis, tie metai, kurie nebeleidžia atminti tai, kas buvo įvedant krikščionybę, arba nebeleidžia tiksliai atminti, kas tada įvyko. Daugelis kaimų buvo iš naujo apgyvendinti, daugelio kaimų pavadinimai pasikeitė dėl to, kad pasikeitė jų gyventojai. Na ir su daugeliu kitų pasekmių čia buvo susidurta. Na, vis dėl to, aš taip sakyčiau, apie 18 amžių vis dar yra atgarsiai ir žinoma, jie tęsiasi ir iki šių dienų pasiekia tai tokie nuotakų kalnai arba Žemaitijoje tokie Veseilės kapeliai. Jų yra ne viena vieta žinoma, kur
važiuojant vokis, į vestuvėms vykstant, sustojama, jaunoji rauda, aukoja stuomenis, rankšluoščius, galbūt pirštinės, galbūt kitas aukas, seniesiam dievam arba meldžia laimės pas mirusius, pas protėvius ir tos vietos nepaprastų būdų išlieka, išsaugo tokią atmintį, nors žinoma labai labai mažą dalelį. Raganinės upėse tokias gelmės, kur buvo maldomas ir vasaros saulėgrįžo šventė, tai visa Šiaurės Lietuva Žiemgala senoji raganinėmis garsi, pasižymė ir tikriausiai dar ateity daugiau galėsim ir tiksliau apie jas pasakyti. Štai, iš esmės, tokia yra trumpa šventvečių prigimtis, apibūdinimas, ką tai mums reiškia, na ir toks jau visiškai istorinis archeologinis požiūris, reikėtų plėsti, konkretizuoti, bet tokį bendrą įspūdį turėtumėt, kad įsivaizduotumėt čia patinti. Tai ačiū išdėmesi. Šitas didysis maras nelabai toli nuėjo. Tiksliai aš ir dabar negaliu pasakyti, bet jo kryptis buvo taip daug maž iš pietų į šiaurę. Bet jau eidamas į šiaurę, kaip nuo Telšių, Skuodo, Kretingos, jau jis palaipsniui slopo. Persikėlė, žinoma, į Livonijos sieną irgi kirto, bet jau nebuvo tokio didelio masto, kuris buvo apie Tauragę, apie Šilutę, jau nekalbant apie pačią Rytų Prūsiją. Pasiekmės didelės, sveikšmingos. Tai kągi, ieškokim šventvečių, saugokim jas, netiduokim, nepamirškim, o jeigu galim, sutvarkykim, įamžinkim. Valio!